LRT Radijo ringas. Sveiki, čia Liepa Želnienė ir Marius Jokūbaitis. Sveikatos apsaugos ministerija nusprendė, kad pacientai nebegalės be apribojimų pasirinkti šeimos gydytojo ir turės gydytis tik pas savo rajono medikus. Be to ketinama riboti šeimos gydytojo pacientų skaičių, išplėsti gydytojo komandą. Dalis medikų šias naujoves sveikina ir tikisi trumpesnių eilių prie savo kabinetų. Bet yra ir abejojančių, ar taip nebus sukurta per daug kliūčių rinktis tą mediką, kuriuo pasitikė. Taigi, ar gyventojai turėtų rinktis šeimos gydytoje be jokių apribojimų? O gal nauja tvarka iš ties sumažins pacientų eilės prie šeimos gydytojų kabinetų? Kaip bus su tais, kurie mokosi, gyvena ir dirba ne ten, kur registruoti? Apie tai kalbėsime šiandien LRT Radijo ringe. Ir iškart pristatau mūsų svečius. Pirmame raunde diskutuos Sveikatos apsaugos ministerijos asmens sveikatos departamento direktorė Odeta Vitkūnienė. Labą dieną, labas rytas. Labas rytas. Ir Seimo narys Aurelijus Veryga, sveiki. Labas rytas. Argumentus šiandien vertins buvęs sveikatos apsaugos ministras, sveikatos ekonomistas Gediminas Černiauskas. Laukiame jo prisijungiant, kol kas pasisveikinti dar negalim, bet tikimės, kad klausosi įdėmiai jūsų išsakomų argumentų. Taip, priklausytojų nuomonė taip pat mums labai įdomi. Ar registruojatės pas šeimos gydytojus toje pačioje savivaldybėje, kurioje esate deklaravę savo gyvenamąją vietą? Ar jums svarbu turėti galimybę pasirinkti šeimos gydytoją? Ir apskritai, ką galvojate apie šią naujo? Parašykite mums elektroniniu paštu studija@lrt.lt arba paskambinkite telefonu 85 2363 111. Pone Vitkūnienė, tai koks yra šių pokyčių, pagal kuriuos bus ribojamos pacientų galimybės rinkti šeimos gydytoją, tikslas, ko iš esmės yra siekiama? Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkis patvirtino šeimos medicinos plėtros veiksmų planą, kuriame yra numatyta per 23 ir 24 metus įgyvendinti apie 17 veiksmų ir priemonių, kurių pagerintų pirminės sveikatos priežiūros paslaugų prieinamumą ir kokybę Lietuvos gyventojams. Tai viena iš priemonių, kurią šiemet planuojame diskutuoti tiek su nevyriausybinėm organizacijom ir pacientų organizacijom, tai yra peržiūrėti ir persvarstyti bei atnaujinti prisirašymo prie pirminės sveikatos priežiūros įstaigose tvarką. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kiekviena savivaldybė yra atsakinga už pirminės sveikatos priežiūrą ir skatinti gyventojų sąmoningumą pasirinkti šeimos gydytoją arčiausiai jo gyvenamosios vietos. Bet jokių būdų nebus atimta teisė pasirinkti, kaip šiuo metu viešoje erdvėje toks mitas sklando, bet kelti gyventojų sąmoningumą dėl šeimos gydytojo ir jo komandos paslaugų pasirinkimo. Tai taip, ponia Veryga, gal išties nenormalu, kai gyventojai gyvena viename mieste ar kaime, o gydosi kitame? Na, gal vis dėlto arčiausiai gyvenamosios vietos būtų galbūt logiškiausias sprendimas ir apskritai, na, kartais gali prireikti šeimos gydytojui apsilankyti namuose, ką tada reikėtų važiuoti kelis šimtus kilometrų ir panašiai. Jūsų požiūris į šią naujovę? Na, matyt, reikėtų pasiaiškinti, kodėl tie pacientai registruojasi, ar ne, kitoje savivaldybėje, arba kodėl jie renkasi šeimos gydytoją kažkur kitur, negu jie gyvena. Ir aš nežinau, ar ministerija atliko tokią analizę, pasiaiškino, kodėl visgi pacientai taip elgiasi. Nes, na, jūs teisingai, logiškai galvojat, kad geriau būtų arčiau ir manau, kad ir pacientai nėra turbūt kvaili ir jeigu jie turėtų tokią galimybę ir galimybę gauti kokybiškas paslaugas, jie turbūt jas ir pasirinktų ten, kur jie gyvena. Bet matyt, atsitinka taip, kad na, arba gyvena, pavyzdžiui, ant savivaldybės ribos ir ten, kur yra jo savivaldybė, jam gydymo įstaiga gali būti netgi toliau negu gretimoje savivaldybėje. Gali būti taip, kad ten, kur jis gyvena, pas šeimos gydytoje yra labai daug pacientų prisirašę arba, sakykime, yra labai nugyventa pirminė sveikatos priežiūra ir tiesiog žmogus važiuoja kažkur, kur yra, na, ir paslaugos geresnės, ir infrastruktūra geresnė, ir taip toliau. Žodžiu, yra daug priežasčių, matyt, dėl ko žmogus taip elgiasi, ir reikėtų jas matyti ir žinot. O jeigu yra norima plėsti šeimos gydytojo komandą, tai ją galima plėsti banaliuoju būdu, juk dėl ko jos nėra daugiau, tai dėl paprastų priežasčių, ir Odeta tikrai tą žino. Nedarbinami tie žmonės yra dėl to, kad šeimos gydytojas tiesiog neturi pinigų, už ką įdarbinti papildomus specialistus ir Ir tą reikėtų spręsti per tą vadinamąją galvinį mokestį, skirti tiesiog pinigus ir tada bet kur, manau, plėstusi tos komandos. Pone Vitkūnienė, iš ties labai daug neatsakytų klausimų yra dėl tos naujos tvarkos. Jūs pati sakot, kad daugiausia žmonių atkreipė dėmesį į tą gebėjimą pasirinkti gydytoją, sumažėjimą tos galimybės. Gal jūs galite išaiškinti, kas konkrečiai bus daroma? Ar tai bus daroma visiems pacientams, ar tik naujai prisirašantys negalės pasirinkti to gydytojo ir turės rinktis į arčiau namų, kaip jūs sakote? Kaip ta tvarka veiks, kaip jūs įsivaizduojate bent jau, nes kol kas iš ties klausimų labai daug kyla? Tai 23 metai yra skirti pačiai analitikai ir kartu su šeimos gydytojų bendruomenė parinkti tą geriausią sprendimą, bet dar kartą noriu patikinti visus Lietuvos klausytojus, kad teisė pasirinkti išliks. Bet tik savo savivaldybėje. Teisė pasirinkti išliks ne tik savo savivaldybėje, bet ir gretimoje, jeigu tų paslaugų, kaip sakė gerbiamas Seimo narys Veryga, bet kalbame ne apie tai, kad šiandien turim situaciją tokią, kad Klaipėdos gyventojas renkasi Vilniaus šeimos gydytojo centrą ar ne, tai tam tikrai reikia ieškoti priežasčių, kodėl taip yra. Ir statistika rodo tai, kad maždaug nuo 4 iki 10% pacientų renkasi ne savo savivaldybėje pirminę sveikatos priežiūrą. Tai jeigu mes sakome, kad kiekviena savivaldybė yra atsakinga už savo pirminę sveikatos priežiūrą, tai už ką tada tampa atsakinga savivaldybė? Tai čia yra vienas dalykas, bet dar kartą noriu tikrai patikinti klausytojus ir sklaidyti mitą, kad bus atimta teisė pasirinkti. Teisė pasirinkti išlieka, bet pacientas ir gyventojas turi žinoti, kad šeimos gydytojas negalės užtikrinti visų paslaugų. Lankymo namuose, neįgaliųjų, nėščiųjų, vaikų profilaktiniai, kraujo paėmimai ir visi kiti dalykai, kurie yra susijęs su kontaktiniu apsilankimu pas šeimos gydytojo kabinete. Taip, bet turėtumėm pakartoti klausimą, tai vis dėlto ar galėtumėm pasirinkti savo savivaldybėje ar kitoje, nes štai ministerija pranešime spaudai rašo, kad prisirašant prie šeimos gydytojo yra svarbi aplinkybė gyvenamoji vieta. Tai kitoje savivaldybėje galės pasirinkti, pavyzdžiui, mėgstamą gydytoją, kuris, pavyzdžiui, pažįsta tas gydytojas, tą žmogų, nežinau, 50 metų ar mažiau galbūt šiek tiek, bet vis dėlto žino visas silpnas vietas, ar ne šiuo atveju kitoje savivaldybėje? Pasirinkti galės. Tai kodėl rašote, kad dėl to gyvenamoji vieta bus svarbi pasirenkant gydytoją? Tai gyvenamosios vietos tikriausiai yra kelios. Viena yra deklaruota, kita yra faktinė, ten, kur mokomės, ten, kur dirbame, ten, kur poilsiaujam matyti ir dėl pačios tos gyvenamosios vietos. Ir šiandien mes turime, kad rajono gyventojai, ar Vilniaus rajono, ar Klaipėdos rajono gyventojai mokosi miestų mokyklose, lankosi miestų poliklinikose, tai tas bendradarbiavimas jisai išlieka tiek tarp savivaldybių, tiek regionių principų. Pone Veryga, tai tada aišku, jums kas čia keičiasi, jeigu sakoma štai, kad vis tiek bus galima pasirinkti, tai kuo tada sumažės tas, na, tarkim, apkrovimas miestų gydytojų palyginus su regionu? Nu, neaišku, man kom sumažės, aš suprantu, ką Odeta sako apie 200 km atstumą, kad gydytojas ar slaugytoja negali atvažiuoti iki namų. Bet tai yra tada matyti susitarimo reikalas ir pacientui prisirašant, jį tiesiog reikėtų informuoti, kad vienu ar kitų paslaugų įstaiga negalės tiesiog atlikti ir pacientas su to matyti galėtų sutikti raštiškai pasirašydamas, žinodamas, kad kažko jisai negaus, jeigu yra labai toli, neprivažinės ambulatoriniai slaugai slaugytoje 200 km. Bet tai neriboja jo galimybės pasirinkti. Šiaip tada yra labai neteisinga komunikacija pasirinkta, kalbant apie tą gyvenamąją vietą, ir tai gąsdina pacientus, nes, na, man irgi daug visokių neiškumų kilo. O jeigu yra bandoma spręsti perkrovos problemą, kaip įsivaizduojama, kad yra pas vienus šeimos gydytojus prisirašoma labai daug, pas kitus labai mažai, tai nereikia riboti prisirašymo pagal gyvenamą vietą. Aš galiu jums pasakyti praktinį pavyzdį iš Kauno miesto. Kauno miesto poliklinikai susijungus netgi 5 didelės poliklinikas į vieną, buvo tokia problema, kad pas vieną šeimos gydytojo buvo labai daug, pas kitą labai mažai, ir vadovas išsprendė labai paprastai. Jisai išsprendė diferencijuodamas darbo užmokestį. Nu, kad nežinot, čia būdavo tokia klasikinė pasakėlė, pas mane niekas nesirašo. ir vadovas sakydavo, nu va, šitas gydytojas kažkaip jisai nemoka gal bendrauti ar panašiai ir pas jį pacientai neina. Nu, suprask, blogas kažkoks. Tai jeigu žmogus baigia medicinos studijas, jis tikrai moka bendrauti. Reiškia, jis kažko nenorėdavo, galbūt neskirdavo laiko. Ir išsisprendė šitą problemą per atlyginimo diferencijavimą ir panašiai. Žodžiu, yra sprendimai, kurie jau yra veikiantis, yra galiojantis ir tai niekaip neriboja paciento pasirinkimą. Mums ponia Virginija iš Panevėžio paskambino. Virginija, jūs eteryje. Ar jums aišku, kur bus galima rinktis šeimos gydytoją? Labas rytas. Aš klausiausi diskusijos ir užkliuvo pasakymas pasirinkti gydytoją arčiau namų. Aš gyvenu Panevėžio priemiestyje. Man arčiausia yra miesto poliklinika. Aš joje ir lankausi, o rajono poliklinika yra daug toliau ir susisiekimas su ja yra man sudėtingesnis. Tai kaip čia bus ir kur logika? Taip, dėkuoju. Pone Vitkūnienė, štai ir Vilniaus rajono poliklinika yra Vilniuje, kai kam turbūt patogiau į Naują Vilnią nuvažiuoti arba į Antakalnio polikliniką nuvažiuoti negu į Vilniaus rajono polikliniką iš Vilniaus rajono. Tai kaip čia bus su šitais atvejais? Jūs sakot, kad tiek miesto, tiek rajono poliklinika vis tiek galės pasirinkti žmogus, ar tikrai? Taip. Patikinu klausytojus, kad rajono gyventojai tikrai galės gauti paslaugas, ar tai, kaip minėjo pašnekovė, iš Panevėžio rajono ar iš Vilniaus rajono, tame mieste, kuri aišku, riboja su ta savivaldybe ir gali gauti paslaugos arčiau savo gyvenamosios vietos. Tikrai norėčiau nuraminti klausytojus. Dar, ponia Vitkūnienė, kaip yra dėl ribojimų, na, bent jau planų riboti vienam gydytojui tenkantį pacientų skaičius, lyg tokios ir kvotos, koks jisai bus, kažkoks tai pacientų konkretus skaičius, kad visi su tais medikais, kurie turi daugiau pacientų, kaip ir sakė ponas Veryga, na, yra kai kurie gydytojai, kurie yra mėgstami pacientų, galbūt eina apie juos žinia, na, iš lūpų į lūpas, kad jie tikrai yra geri profesionalai ir matyti, jie yra populiarūs. Kokios tos kvotos bus? Tai duomenys rodo apie tai, kad yra didžiuliai šeimos gydytojo tiek pasiskirstimo netolygumai, tiek darbo krūvio netolygumai, tiek prirašytų gyventojų netolygumai, iš ko išplaukia labai skirtingas paslaugų prieinamumas pacientui. Tai jeigu mes šiandien turim apie 450 įstaigų, kurios teikia pirminę sveikatos priežiūrą šeimos gydytojo paslaugas ir 2300 šeimos gydytojų, tai iš tų 450 įstaigų turime iki 75 įstaigas, kur yra prisirašę gyventojų vienam šeimos gydytojui iki 1000 ir mažiau, ir 500 ir panašiai. Ką tai rodo? Tai rodo, kad šeimos gydytojas dirba mažu darbo režimu, skiria mažesnį darbo laiką savo pacientam ir negali užtikrinti visų paslaugų. Tai skatinimas yra toksai, kad galėtų daugiau dominuoti ir grupinė šeimos gydytojo tos komandos, kad kartu galėtų kooperuotis ir pasiūlyti tą visą šeimos medicinos paslaugų paketą. Nes mes, sakau, čia tokios dvi problemos gaunasi, kad pacientas tarsi turi šeimos gydytoją, bet negali patekti tada, kada reikia. Jau 12 valandą turim ir tokiu atveju šeimos gydytojas jau nebedirba. Bet ir jisai turi kreiptis į priėmimo skyrius, skubios pagalbos skyrius ir panašiai. Bet kaip techniškai tai atrodys, jeigu pacientų turi daug šeimos gydytojas, iš jo atimsite tos pacientus? Kaip paskirsite? Taip, normali praktika yra tokia, kad irgi duomenys rodo ir analitika rodo tai, kad normalus darbo krūvis ir optimalus yra, kai šeimos gydytojas yra prisirašęs maždaug nuo 1000 iki 1500 gyventojų, tada galima suvaldyti visus įsipareigojimus, ką galime skirti gyventojams dėl prevencinių programų, lankymų ir visų kitų dalykų. Tai pasiūlymas būtų toksai. Aišku, reikės pereinamojo laikotarpio, kad tie, kurie to krūvio neturi, turėtų galimybę per 2-3 metus jį užsiauginti, tai yra ir tie, kurie dirba virš krūvių, irgi persižiūrėti tas galimybės, tiesiog tai tokią mes turim pasiūlymą. Pone Veryga, kaip tas galimybės peržiūrėti, ar gydytojas turės pats nuspręsti, kurių pacientų jis atsisako, jeigu jis jų turi, tarkim, virš 2000? Nu, nežinau, aš neįsivaizduoju niekaip techniškai, kaip tą reikia padaryti. Gražiai čia skamba viskas teorijoje, bet praktikoje, aš manau, sunkiai bus įgyvendinama. Ypatingai tais atvejais, kada tas šeimos gydytojas galbūt bus net vienintelis, sakykime, rajone kažkokiam. Yra tokių miestelių, kuris vos ne vienas dirba ir jis net atostogų kitą kartą negali išeiti. Jeigu išeina, sugriūna ten visa sistema, o medikai nevažiuoja į tas vietas. Tai mes čia galim norėt, kiek tik nori, kad tie krūviai persitvarkytų. Ta, ką kalba Odeta, tai yra gal labiau logiškai ir realu dideliuose miestuose, kur yra didelė gydymo įstaiga, yra daug šeimos gydytojų ir tą krūvį taip lengvai, nu, sakykime, santykinai lengvai, ypatingai per naujai prisirašančių žmonės, tiesiog prirašinėti juos jau prie tų, kurie turi mažesnį pacientų skaičių ir tokiu būdu savotiškai per ilgesnį laiką išlyginti. Bet ten, kur yra nedaug šeimos gydytojų, regionuose, tai aš sutinku, kad reikia mažinti kažkam krūvį ir jis matyt pamažėtų, žmonės gal ir patys prisirašytų prie kito, jeigu jis tiesiog būtų ten tas šeimos gydytojas. Bet jeigu jo nėra, nu tai neprisirašysi nei prie kažkokios kitos profesijos žmogaus, kad tau šeimos medicinos paslaugas suteiktų, tai nežinau, kaip įsivaizduoja ministerija ir žmogaus neišvarysi. Gražiuoju bus galima galbūt paprašyti, bet jeigu jis nesutiks, ir neišmėsiu, kaip dabar tą atranką, kas antrą išskaičiuos, ar nežinau, žiūrės, kas toliau gyvena, galbūt. Irena iš Vilniaus, įtraukime mūsų pokalbį. Labą dieną. Labą dieną. Sakykit, prašom, jeigu pacientas 30 metų gydosi pas tą gydytoją, kaip gali tą mane ar kitą pacientą išimti iš to gydytojo, ir tai bus mano pažeisto žmogaus teisės pirmiausiai. Aš skūsiuosi tada. O dar vienas dalykas, žiūrėkit, trūksta kardiologų. Ar aš greičiau pakliūsiu pas kardiologą, jeigu šeimos gydytojų reforma bus įvykdyta? Pas akių ligų gydytoją visoje Lietuvoje problemos yra. Ar aš greičiau pakliūsiu pas jį, jeigu bus įvykdyta šeimos gydytojų reforma? Taip, prašau, man Vitkūnienė, atsakykit. Pas kardiologą, pas reabilitologą. Taip, suprasim. Pone Vitkūnienė, gal sureaguokite į tai pas specialistus, ar bus galima greičiau pagal jūsų reformą? Tai tikslas ir yra gerinti tą paslaugų prieinamumą, ir viena iš spręstinų klausimų eilių mažinimo, ar ne, politikos ir tos priemonių gyvendinimas. Tai kuo daugiau paslaugų, konsultacijų šeimos gydytojas kartu su slaugytoju, gyvensenos specialistu ar socialiniu darbuotoju ar kinezioterapeutu suteiks pirminėje grandyje, ir ligas, kurias gali valdyti šeimos gydytojas savo kompetencijos ribose, aišku, to poreikio gydytojo kardiologo bus mažiau. Bet jeigu mes kalbam apie tokias būklės, kada jau reikia to gydytojo kardiologo reabilitacijos, tam yra kuriami irgi čia kita priemonė. Ministerijos siūloma, tai yra aiškesni pacientų keliai, kada kas ką turi padaryti, kad tas pacientas patektų tada, kada labiausiai reikia pas tą gydytoją kardiologą. Nes šiandien turim tikrai didžiulį tokį ir apsilankimų skaičių, bet sveikatos rodikliai nėra patys geriausi Lietuvoje. Pone Vitkūnienė, neleiskit, paskaitysiu keletą laiškų, nes mums plūsta tikrai šiandien laiškai klausytojų. Štai ir Laima rašo, prisiskambinti nepavyko, tad rašau, man koktu, kad vėl grįžtama prie sovietinių taisyklių. Mes parinkom, kur jums gydytis, ir tai vadinasi demokratija. Galimybė rinktis gydytoją buvo viena iš siekiamybių išsikapščius iš Sovietijos. Ir tai, kai pacientai renkasi gydytus, juos puikiausiai reitinguoja. Panašiai rašo ir Vytautas, jis rašo, kad norėjo pasikeisti šeimos gydytoją savo poliklinikoje, bet jam pasakė, kad pasirinkta gydytoja neturi laisvų vietų, į eilę irgi nepavyko atsistoti pas tą gydytoją, žodžiu, pas tą, kurį nori, vis tiek negalėjo papulti. Taip pat Antanina rašo, aš gyvenu kaime, mano sūnus šeimos gydytojas Vilniuje, nuvažiuoju, kada reikia pas jį, tai ką dabar jau negalėsiu prie jo būti prirašyta. Gal galit sureaguoti į tokius mūsų klausytojų pastebėjimus? Tai pirmiausia, kad teisė pasirinkti išlieka. Antra, kad... Tai galės ir į Vilnių važiuoti iš tolimesnio rajono, ne tik šalia. Tai dar kartą sakau, kad teisė pasirinkti išlieka, tačiau mes kalbame apie kraštutinių tokių pasirinkimą, kada pacientas pasirinkdamas šeimos gydytoją, jisai negaus visos apimties šeimos gydytojo paslaugų. Tai aišku, reikia ir tą sąmoningumą gyventojo skatinti, dėl ko jisai ir renkasi tokio atstumu šeimos gydytoją. Tai šita vieta tikrai yra spręstina. O dėl pačių, kaip minėjo pacientė, ir eilių, ir prieinamumo, ir to sovietizmo, ta prasme, tikrai mes prie to neiname. Tai norėtųsi tikrai tos mitus kažkaip išsklandyti, kurie toje viešoje erdvėje ir sklando tiesiog kažkaip. Pirmo raundo pabaigai dar Aldona iš Kelmės mums skambina. Ponia Aldona, jūs trumpai, kaip jūs galvojate apie šitą naujovę? Apie šitą naujovę nelabai kaip, nes mano vyras prieš 2 metus po rinkimų ėjo pas gydytoją, jam į širdį durė ir mūsų gydytoja Kražiuose apžiūrėjo, sesutė padarė tą kardiogramą, viską, sako, kuo čia ligų ieškai, gali eiti ant šliubą. Ir po mėnesio jis išvirto su širdies liga. Tai va, ir negavo nei paslaugų. Ir dabar, vienu žodžiu, daug labai šitokio abejingumo yra. Supratom jūs, ponia Aldona, dėkui, kad paskambinote, dėkojame ir abiems laidos dalyviams, Sveikatos apsaugos ministerijos asmens sveikatos departamento direktoriai Odetai Vitkūnienei ir Seimo nariui Aurelijui Verygai. Na, dabar kreipėmės į ekspertą, buvusį sveikatos apsaugos ministrą, sveikatos ekonomistą Gediminą Černiauską, klausytės pirmojo raundo argumentų, na ir kokios pusės argumentai jums pasirodė įtikinamesni, kurios pusės tai čia galbūt, na, tiek buvusio ministro ar būtent dabartinės atstovės ministerijos, ką jūs, na, kokias pastabas galite pasakyti? Dėkui už klausimą, ar girdite savo? Taip, puikiausiai. Jo, tai įdomi tema pasakyti, kad aiški pozicija pono Verygos yra gana sudėtinga, nes jisai atrodo, tarp kito, kaip ir aš, nelabai supranta prasme tos reformos, ką reiškia pakeitimai numatomi, kai iš vienos pusės tarsi ir bus ribojamas pasirinkimas, iš kitos pusės jisai bus neribojamas, kokie tikslai to irgi nelabai aišku, tai aš manau, kad kol kas daugiau mes ką matome, tai tam tikrą tokį ne visai balansuotą kalbėjimą iš ministerijos pusės ir tiek klausytojai, tiek Veryga ir aš pats daugiau klausomės, bandom suprasti, ar vėlgi pavadinti tai reformą, mes galbūt dar antroj daly išgirsime, reiškia kažkokius kitus pasisakymus, bet kol kas tos problemos, kurios yra iš tikro Lietuvoje, tai pagrindinė turbūt sudėtingumas patekti pas gydytoją tiek rajonuose, tiek miestuose. Mes žinom, kad savaitę tenka laukti ar daugiau pas šeimos gydytoją patekti. Tai kuo tas mūsų nauji siūlomi pakeitimai pagerins situaciją, neakivaizdu. Vėlgi žinome ir visuomenės, ir medikų nuomonę, kur matomi rezervai, tai visų pirma biurokratijos mažinime medicinoje, kad daktaras daugiau su pacientu dirbtų. Vėlgi, ar čia tos turimos reformos kažkiek tai tą linkme pastumės, tai bet kol kas aš daugiau, nu, kaip ir nežinioje jaučiuosi, nekui. Taip, ministerija iš ties pati išplatino pranešimą spaudai, ten buvo tokios aiškios žinutės apie tai, kad, na, prie namų reikės rinktis gydytoje, ne kitoje savivaldybėje. Ar jums, na, šiandien nepasirodė, kad šiek tiek atsitraukiama yra nuo to, kas buvo išdėstyta tame pranešime? Ne, nu, šiandien taip, bet mes skaitėm oficialų pranešimą, dabar turim vieno iš atstovų kalbėjimą, tai turbūt tikėti reikėtų labiau tų oficialių pranešimų, negu, nu, čia gal nelabai korektiška. Bet kitaip sakant, toks iš tikrųjų neapibrėžtumas yra ir aš manau, kad jisai turbūt ir viduje žmonės kažką tai surašė, bet nelabai turbūt jautriai įvertinė visas aplinkybės ir dabar turim, kad šiek tiek tokio samišio daugiau negu žinojimo. Vienas iš reformos tikslų yra perskirstyti tos krūvius, ko gero, ar ne, šeimos gydytojams, kadangi vieni mažesnius turi, kiti didesnius, populiaresni gydytojai. Ar manote, kad čia galėtų būti tas, na, tas galbūt vaistas, kuris galėtų šiek tiek tą situaciją pagerinti, tai yra, na, vienus labiau įdarbinti, o kitus, na, galbūt nuimti tą dalį krūvių? Ar apskritai įmanoma tai padaryti su šia reforma? Nu, man atrodo, kad čia galbūt truputį ministerija painioja savo funkcijas, nes iš vienos pusės kalbama, kad pirminė sveikatos priežiūra yra savivaldos dalykas, taip? Šiuo atveju bandoma lysti būtent į tos savivaldos, reiškia, vandenis ir kažką tai netgi įstaigų lygyje jau, kad dabar pradėsim tenai leisti, neleisti. Tai, o tai, kas ministerijos funkcija, pavyzdžiui, trūksta medikų, taip, tai daugiau ruošti jų, daugiau, reiškia, rezidentūros skirti pirminiai sveikatos priežiūrai. Tos pačios biurokratijos mažinimas, tai būtų ministerijos funkcijas, to nedaroma. Tai vėlgi čia, man atrodo, šiek tiek neapsisprendimo, kas ką turi daryti. Taip. Dėkojame Gediminui Černiauskui už įžvalgas, jo vertinimus išgirsime ir po antrojo diskusijos raundo. LRT Radijo ringas. Sveiki sugrįžę po žinių LRT Radijo ringą, prie mikrofono Marius Jokūbaitis ir Liepa Želnienė. Toliau kalbame apie šeimos gydytojus ir naują sveikatos apsaugos ministerijos siūlomą tvarką, pagal kurią šeimos gydytojas priklausys tik ten, kur registruotas. Na, nors pirmoje dalyje girdėjome iš ministerijos atstovės, kad gal vis dėlto ta reforma nebus tokia griežta, kaip buvo pradžioje rašoma. O kaip žinome, dalis Lietuvos gyventojų gyvena, studijuoja, dirba visai kitose savivaldybėse, nei yra registruoti. Ir antrajame raunde su mumis Vilniaus universiteto Santaros klinikų šeimos medicinos skyriaus vedėja Jolanta Brėdikienė. Sveiki. Labą dieną. Ačiū labai, kad pakvietėte dalyvauti diskusijoje, nes tikrai turime intensyviai, aktyviai kalbėti šią temą. Nes aišku, tai tokia naujovė, visos naujovės kelia paniką, atrodo, kad viskas labai keičiasi kažkodėl dažniausiai blogą pusę, bet na, aš gal trumpai norėčiau pristatyti. Palaukit, dar pristatysim ir jūsų konkurentą, oponentą, o gal kaip tik surasite bendrą kalbą. Studentus iš ties smarkiai paveiks ši tvarka, jeigu jiems nebus leidžiama pasirinkti gydytojo ten, kur jie studijuojo, reikės grįžinėti į savo gimtuosius namus, kad išsigydytų. Tai su mumis Lietuvos studentų sąjungos prezidentas Paulius Vaitiekus. Sveiki. Ir toliau mūsų diskusiją stebi ir argumentus pateiks buvęs sveikatos apsaugos ministras Gediminas Černiauskas. Taip pat laukiame ir jūsų skambučių. Ar manote, kad šeimos gydytoją reikia leisti pasirinkti bet kurioje Lietuvos vietoje, pagal ką jį renkatės patys? Parašykite mums elektroniniu paštu studija@lrt.lt arba dar geriau paskambinkite telefonu 8523631111. Taip, tai dabar ponia Brėdikienė galite jau iš karto ir pradėti, bet labai norėtumėm koncentruoti. Ar šeimos gydytojai, kodėl šeimos gydytojai palaiko šią naujovę? Jūs tikite, kad ši reforma jūsų krūvius paskirstys ir tos problemos su eilėmis ir su jūsų krūviais nežmoniškais staiga įsispręs? Ir apskritai, ar suprantate, kas bus daroma, nes mums pirmajame raunde atrodo, kad daug kas buvo pasakyta viešai apie šią reformą, dabar yra tarsi atšaukiama, nes jau kalbama apie tai, kad vis dėlto daug ką bus galima pasirinkti. Deja, galimybės klausyti pirmos dalies neturėjau, konsultavau pacientus. Tai remiantis dabar šiuo metu galiojančiais teisės aktais, asmenys turi iš tikrųjų teisę prisirašyti prie bet kurios pirminės asmens sveikatos priežiūros įstaigos, tačiau įstaiga, jeigu jau prisirašė pacientą, jinai privalo suteikti visas absoliučiai tiek ambulatorinės, tiek visas paslaugas namuose, kurios teikiamas nepriklausomai nuo pacientų gyvenamosios vietos. Ir mes taip pat negalim sustabdyti to prirašymo, kadangi nėra jokio teisinio reguliavimo, nei apylinkių dydžio, nei atstumo, tarkim, paciento gyvenamosios vietos iki gydymo įstaigos. Ir trečias aspektas, tai mes visas tas paslaugas, aš nekalbu apie būtinę pagalbą, dėl būtinosios pagalbos mes turim suteikti tą pačią dieną, čia viskas yra aišku kaip ir teisinga, bet absoliučiai visas kitas paslaugas, visai tai populiacijos dalį, kuri nori prisirašyti prie įstaigos, turim suteikti per 7 kalendorinės dienas. Kaip tai įtakoja mūsų tiek eiles, tiek pacientų patekimą pas gydytoją? Tai matot, gal būtų pats laikas pripažinti, kad norim teikti kokybiškas ir savalaikės pirminės sveikatos priežiūros paslaugas. Svarbu, kad šeimos gydytojos komandos nariai turėtų tiek sąlygas, tiek galimybės suteikti jas. Ir, norit pasakyti, kad dabar tenka, tarkim, Santarų šeimos klinikos medikams vykti į Pasvalį, čia tik pavyzdį pateikiu, į namus aplankyti savo paciento? Mes turim pacientų ir Klaipėdoje, bet ir pačiam Vilniui. Miestas yra didelis ir tarkim, kai reikia važinėti į skirtingus miesto kraštus, tai užima laiko, tarkim, kad pavaizduoti situaciją. Taip, ir turim pacientą, iki kurio turim važiuoti valandą į vieną pusę, valandą atgal. Na ir aišku, pačios paslaugos irgi yra teikiamos, tarkim, iki valandos. Tai yra visos 3 valandos. Tas pacientas patenkintas, jis paslaugą gauna. Tai labai džiugu. Bet kiti nukenčia. Taip, pone Vaitiekau, didelė studentų dalis gyvena, studijuoja visai ne ten, kur yra registruoti. Kaip jūs žiūrite į šiuos pokyčius? Ar galėsite gydytis ten, kur norite, ten, kur esate, ar visgi reikės važinėti dažniau namo, ar atvirkščiai namuose susirgus būtinai mieste tame, kuriame studijuojate, apsilankyti pas savo šeimos gydytoją? Tai iš tiesų kreipiamės į Sveikatos apsaugos ministeriją dėl šio klausimo, kad būtent išaiškinti, kokia situacija bus su studentais. Tai gavome atsakymą, kad iš tikrųjų galima ir pasituoti, kad studentams prisirašymo prie gydymo įstaigos tvarka nesikeis. Tai reiškia, kad atvykę į kitą miestą studijuoti, jie galės pasirinkti arčiausiai gyvenamosios vietos esančią ar jam patogią pasiekimą pirminės asmens sveikatos priežiūros įstaigą. Tai studentams šie pokyčiai kažkokios neigiamos įtakos padaryti neturėtų ir ministerija taip pat įtikino. Taip, kitaip tariant, jūs sužinote šią informaciją tik tai tada, kai patys kreipėtės, kai mes jūs pakvietėme į laidą, nes priminėme pranešime, tai apie tai nebuvo nei žodžio, kam būtų taikomos išimtys. Taip, tai buvo patikslinta po mūsų kreipimosi į ministeriją. Tai jau dabar esate iš esmės ramus arba beveik ramus, kad jūsų beveik ši reforma nepaveiks, arba bent jau žadama, kad nepaveiks, taip? Taip, nes kitu atveju tai iš tikrųjų studentams sudarytų labai daug problemų, kadangi vien ir deklaravimas vietos, kai studentai gyvena bendrabučiuose, nėra toks paprastas procesas, kaip galėtų atrodyti. Todėl studentams ši išimtis tikrai turėtų ir bus taikomas. Taip, kaip dabar studentai gydosi, netrukus aptarsim, bet išklausykim dar ir klausytojus. Regina iš Vilniaus mums paskambino. Sveiki. Labą dieną. Sakykite, jūs turbūt žinote gerai, kad yra atsiliepimai apie gydytojus. Man gydytojai išrašė siuntimą pas vieną gydytoją. Aš paskaitau atsiliepimus, gal ten 10 atsiliepimų, bet šitai parašyta, kad ten baisu tiesiog eiti pas tokį gydytoją. Tai ką aš neturėsiu laisvės irgi, kad galėčiau pasirinkti pati gydytoją. Ačiū. Kestutis iš Pasvalio taip pat laukia žodžio. Sveiki, ponė Kestutį. Labą dieną. Aš norėčiau tokią iškelti problemą dėl tų gyventojų, kurie gyvena ant rajono savivaldybių ribos. Mes, pavyzdžiui, gyvename Pasvalio Panevėžio rajono ribos. Ir žmonės renkasi gydytojus ne tik pagal gyvenamą vietą, bet ir ten, kur jų yra darbovietė. Ir jeigu žmogus gyvena ant rajono ribos, o darbovietė yra kitoj savivaldybėje, tai žmogui daug paprasčiau yra važiuojant į darbą, jeigu reikia atlikti tyrimus, užėjai pas šeimos gydytoją, pasikonsultavai, nuėjai pas specialistus, jeigu nori. Priešingu atveju, jeigu žmogus turėtų rinktis pagal gyvenamą vietą, pavyzdžiui, mūsų šeimos atveju, mes turėtume važiuoti visiškai į priešingą pusę, nėra darbovietė. Bet iš Pasvalio, kadangi nėra specialistų, vėl bus siunčiami žmonės į Panevėžį ir tokiu būdu jau yra problema ne tik tai, kad žmogus gaišta laiką, bet ir, pavyzdžiui, šiuo metu gyvenant rajonuose yra problema viešasis transportas. Nuvykti pas tą gydytoją. Taip, nuvykti, sakykime, gerai vairuoja automobilį. Įvyksta kokia nelaimė. Kad ir nedidelė nelaimė, bet negali vairuoti automobilį. Tai tau patekti pas šeimos gydytoją į Panevėžį, pavyzdžiui, mums yra daug paprasčiau, važiuoja autobusai, o į Pasvalį, iš Pasvalio nėra tokio susisiekimo, kaip pavyzdžiui, į Panevėžį, iš Panevėžį. Supratom, ponė Kestutė, dėkojom, kad paskambino. Dar Angelė iš Kauno. Išklausykim, sveiki. Labą dieną. Klausom jūsų. Trumpai, jei galite. Aš norėčiau, taip, irgi paskytą savo, aš lankausi gal kokia 35 metai, gal 40, aišku, kitas pasikeitės, bet jis yra nuostabus vilatėjas. Mano visą lygą jisai žino, aš tiesiog ar reikia man vaistuko, ar pasiskambinti, ar laimės viską priima. O dabar jūs taip suvaržot mumi, mes negalim pasiremti nei daktarų, negalim nieko. Tai ką, man tai uždarykite į gardelį, nes jau šunis paleidžiat iš gardelių, tada mumi uždarykite juos. Taip, dėkui už nuomonę, ponia Brėdikienė, iš tikrųjų, na, dalis pacientų galbūt nuo vaikystės turi savo mėgstamus šeimos gydytojus, na, nemėgstamus, bet kurie žino silpnas vietas ar ne to žmogaus, galbūt iš kartos į kartą tie gydytojai gydo netgi vaikus ir anūkus ir panašiai. Rajonų problema irgi, kurie gyvena ir dirba ant ribos. Vis dėlto, ar po šios reformos, jeigu nebus iki galo įgyvendinta, nekils tam tikras chaosas, žmonės nežinos, ką daryti tokiu atveju, jeigu jų mėgstamas gydytojas, na, kuris juos pažįsta, gyvena, na, kitoje savivaldybėje? Na, matot, tikrai šio klausimu tik tai vyksta diskusijos, nereikia jau taip dabar pulti į paniką, kad čia visus perkels į kažkokias kitas tai gydymo įstaigas. Mūsų vizija kaip Santaros klinikų šeimos medicinos centro būtų rekomenduoti ne pagal registruotą gyvenamąją vietą, bet iš tikrųjų pagal faktinę gyvenamąją vietą, kad pacientai galėtų registruotis prie arčiausiai tos vietos faktinės gyvenamosios esančios įstaigos. O kaip nustatyti tą faktinę gyvenamąją vietą, nes žmonės tada visi gyvens Santarose, norės pas pačius geriausius medikus atsidurti? Matot, čia jau priklauso tikrai nuo sąžiningumo ir žmonių sąmoningumo, kadangi, na, įsivaizduokit, kad tai liečia ne tik tai neįgaliuosius, kuriuos mes turim lankyti namie, bet tarkim, žmogus susirga gripas, radikulopatija, susuga nugarą ir tikrai tenka išklausyti nemažai pasiaiškinimų pacientų. Mes dabar atvykti pas jūs negalim, kadangi labai blogai jaučiuosi ir man labai toli važiuoti valandą reikia. Tai tikrai ir patiems pacientam būtų aktualu kreiptis į arčiausiai esančią įstaigą vien dėl to, kad yra pats patogiausias susisiekimas. Dirbant, jeigu yra patogiau vykstant į darbą, tai irgi žiūrėkit, vis tiek, jeigu mes sergam, tai mes vykstam iš namų dažniausiai į gydymo įstaigą. Tikrai dar nėra tokių kažkokių tai griežtų tvarkų, kad jau visus perregistruos prie kažkurios tai yra registruotos ar gyvenamosios vietos. Yra diskusijos, labai džiugu, kad jos yra pradėtos ir aišku, reikia suburti kompetentingą darbo grupę, kuri ir nuspręstų, kaip galima būtų, na, suskirstyti tos aptarnaujamus regionus. Dėl to, kad, na, kas geriausiai žino galimybės įstaigos, yra įstaigos vadovas. Jis žino tiek savo sudėti centro, tiek etato kiekį, krūvį, apylinkes, kiek gali aptarnauti, kokiu pajėgumu gali dirbti, kaip apkrauti yra gydytojai, nes irgi priklauso nuo paciento apylinkių poliligotumo. Yra vieni pacientai, kuriems tikrai reikia dažnai labai lankytis, pas kurios reikia dažnai lankytis. Kitos apylinkės gal labiau yra darbingo amžiaus pacientų labiau, tai jie mažiau lankosi, gal pas jos galima daugiau pacientų prirašyti. Tai tiesiog turėtų būti keliamas ir tas klausimas, ar tikrai ta pati tvarka turėtų būti primesta visai Lietuvai, ar galima būtų palikti reguliavimo teisę įstaigų vadovams, kad visiems tikrai yra įstaigų vadovams aktualu, kad užtikrinti tas paslaugas, jų prieinamumą, nes tai yra kokybės rodikliai ir aišku, orias ir žmogiškas sąlygas darbuotojams, nes šiuo metu tikrai mes turim labai, tarkim, pusę Vilniaus nori gydytis Vilniaus Santaros klinikų šeimos medicinos centre. Nepriimti pagrindą mes neturim, netgi jeigu iš paties krašto, iš kokios naujosios Vilnius, tarkim, ne, ir automatiškai didėja eilės dėl to, kad daugiau žmonių, pas gydytojus yra daug poliligotų pacientų ir jie visi nori gydytis čia. Kiek vidutiniškai turi šeimos gydytojas pacientų prisirašiusių pas jį? Pavyzdžiui, kiek jūs turite? Apie 1300 etatų dirbantis gydytojos, pas mus yra dirbančių 12 gydytojų, 9,25 etato ir turime apie 12 000 pacientų. Tai taip, jeigu paskirčius, vidutiniškai yra 1300. Nuo kurios ribos jūs sakot, kad nebegalite daugiau priimti pacientų? Matot, mūsų gydytojai irgi turi tam tikrą specifiką, kadangi mes vykdom ne tik tai klinikinę veiklą, ne tik tai konsultuojam pacientus, bet taip pat ir akademinę veiklą, ruošiame rezidentus, dalyvaujame moksliniuose tyrimuose, mokslinė veikla yra vykdoma, ekspertinė veikla vykdoma. Tai irgi taipogi ta situacija, kai, na, ne visiškai visas laikas gali būti skirtas vien konsultavimui. Pone Vaitiekau, leiskim ponui Vaitiekui dar pasisakyti, kaip dabar studentai daro, kiek iš jų gydosi Vilniuje, Kaune, Šiauliuose ar Klaipėdoje, kur studijuoja, o kiek grįžta namo pas savo medikus? Na, žinokit, konkrečių skaičių tikrai neturiu, tokios statistikos neturime, bet iš to, na, ką, sakykime, iš tų studentų, su kuriais bendraujame, išgirstame, tai yra labai įvairių praktikų. Vieni šeimos gydytojo pasilieka iš savo gimtajame krašte, kiti studijų mieste, tai tokio vienareikšmiško atsakymo turbūt ir nėra. Tai, vat, turbūt, kad tik dar prie visos šitos situacijos norėtųsi papildyti, tai ir nepamiršti tos situacijos, kurią turėjom ir praėjusiais metais, kuri buvo apie diskutuojama, kad, na, turime užtikrinti tas tinkamas sąlygas ruoštis medikus, tiek ir psichologinę pagalbą, studijų procese ir panašius dalykus, tiek ir rezidentūroje, na, kad ir turėtume mes tų kompetentingų ir pasiruošusių specialistų, kurie, na, padėtų tas problemas spręsti. Mhm. Taip, dar ponė Jadvyga iš Vilniaus paskambino. Jadvyga, ačiū, kad palaukite, prašau, jūs eterį. Labą rytą. Aš esu Vilniaus rajono poliklinikoje Laisvės prospekte. Prieš naujus metus baigėsi vaistai, aš labai trumpai paskambinau ir man pasakė, kad mano jau kita gydytoja, jau prieš pat naujus metus. Tai norėjau susižinot, ar teisiškai aš perkelta pas kitą gydytoją be mano žinios. Čia prieš jūsų valią, ar ne, šeimos gydytoja pakeitė? Taip, taip, nieks neinformavo ir aš nauja gydytoja paskambino, aš skambučiu man užrašė. Nedavė net savo telefono numerio, sakė, vakar kalbėjau, sakė, mes vis tiek nekelsime. Ir va, o aš kiek supratau, ponas Veryga pasakė, kad pacientai gali ir nenorėt perkelti. Tai va, ar teisiškai, aš tik norėjau paklausti. Ir Onutė iš Kauno, taip pat dar išklausykim, laba diena. Labą dieną. Sakykit, aš norėjau dar pasakyti, kad gydytojas gydytojai nelygus. Aš matau, kad gydytojas tingi dirbti, ypatingai pagyvenusi žmogų. Jam, aišku, jam nieko neatstatys, lygas neišgydys, bet žodis kitą kartą išgydys. Kaip galiu aš nurodinėti, eit pas kitą gydytoją, kuris visiškai toks, visiškai jam neįdomu, visiškai jam neįdomu. Dėkui, panūtė, tikrai visokių žmonių būna ir visokių gydytojų, bet ponė Brėdikienė, iš tikrųjų, kaip su tais populiariausiais gydytojais, šeimos gydytojais, na, jeigu tikrai jie turi daug tų pacientų ir žmonės nori pas juos patekti, jūs šiek tiek jau apie tai užsiminėte, bet vis dėlto. Ir Jadvygai, paaiškinkite, ar gali ji patekti pas kitą gydytoją, na, sužinoti tai jau po faktų. Iš tikrųjų būna įvairių situacijų, tarkim, gydytojai irgi, nenustepkim, yra žmonės, taip, jie gali ir pastoti, išeiti vaiko auginimo atostogų, tai tikrai gali be paciento žinios būti perrašytas, bet pacientai turėtų būti informuoti, bet tas informavimo būdas gali būti ir toks, kad pasiskambinus registratūrą, jis tiesiog yra informuojamas, kad jūsų gydytojas nuo šiol šeimos yra ten nurodant pavardę ir pacientas turi teisę, jeigu jam nepatinka tas gydytojas, nu tas žodis nepatinka iš tikrųjų irgi nelabai tikslus, bet tarkim yra kažkokių tikrų argumentų svarbių, dėl kurių pagrindų jis gali būti perrašytas pas kitą gydytoją, pacientas turi teisę parašyti prašymą įstaigos vadovui, kad būtų perkeltas į kitą apylinkę. Nurodyti konkrečiai pas kokį gydytoją, irgi matot, yra įstaigos gal vadovo sprendimu, kadangi jis žino, kuris gydytojas gali priimti, kuris gydytojas dar turi neperpildytą apylinkę ir tas yra labai svarbu. Dėl populiariausių gydytojų tai tikrai yra, pavyzdžiui, tikrai stebėm ir pas mus tendenciją, pas kurį jau ateina ir nori, bet gydytojas negali priimti visų norinčių. Tada mes tą ir gaunam situaciją, kad yra 5 minutės konsultacijai, kadangi pacientų yra labai daug apylinkiai ir šiuo atveju įstaigos vadovas turėtų turėti galimybę reguliuoti tą apylinkės dydį, jeigu mato, kad patenkamumas pats pas gydytoją yra, na, ilgiau reikia laukti nei tas 7 dienas, kurios dabar yra nurodytos įsakyme. Ir apie kokią kokybę galim kalbėti, jeigu gydytojas turi tik 5 minutės konsultacijai, o dėja tas pasitaiko tikrai dažnai dėl pacientų norinčių prisirašyti būtent į tą įstaigą, būtent pas tą gydytoją. Pone Vaitieku, apskritai, ar studentų bendruomenės, studentai Lietuvoje patenkinti prieinamumu pas šeimos gydytojus? Gal buvo gerai turėti tą studentų polikliniką, kaip ankstesniais laikais būdavo, nes, na, kai kurie dar vis mena ir tuos laikus. Na, iš studentų iš tikrųjų mes nesusilaukime kažkokių nusiskundimų, kad, na, ar tai būtų neprieinamas tas šeimos gydytojo paslaugas ar panašiai. Tai, na, atsakyti turbūt negalime, bet yra ir papildomų, sakykime, pagalbos įrankių kaip psichologinė pagalba, pavyzdžiui, kuri dažniausiai yra prieinama aukštojoje mokykloje, tai mes studentai kreipiasi pagalbos ne tik į šeimos gydytoją, bet ir į papildomus įrankius, kuriuos teikia ar tai aukštojo mokykloje, ar tiesiog patys savivaldybė. Taip, ponia Brėdikienė, dar viena naujovė, šeimos gydytojams galios tam tikros kvotos, turbūt ribojimai, kiek pacientų gali turėti. Tai dar šiek tiek apie tai, tikitės, kad tos kvotos jūs išgelbėtų. Šiek tiek apie tai kalbėjom šiandien, bet vis dėlto konkrečios kvotos arba ten. Minėjo ministerijos atstovė nuo 1000 iki 1500, jūs minėjote apie 1300 ir jau yra persidirbimas, ar ne? Tai kokios tos kvotos turėtų būti? Žinokit, čia yra atviras klausimas, jeigu aš galėčiau jį atsakyti, turbūt išspręsčiau daug problemų, nes irgi apylinkė nelygu, jūs turite omeny apie prisirašytų pacientų skaičių tos kvotos, nes aš atsiprašau, negirdėjau pirmos dalies. Tai tas klausimas yra atviras, tikrai yra, galbūt reikalingos grindys dėl lubų to kiekio, tai tikrai dar atviras klausimas, taip. Tą turėtų nuspręsti ir išvadas pateikti darbo grupę sukurta. Dar Marija iš Vilniaus mums paskambino. Labadiena. Labadiena, klausom jūsų. Labadiena. Norėjau pasakyti, yra vienas šeimos gydytojų išlaisvinimo būdas. Nereikia į kiekvieną kartą eiti pas šeimos gydytoją, kad gauti siuntimą toj pačioj poliklinikoj pas gydantį gydytoją. Aš, pavyzdžiui, gydausi akis daug metų ir kiekvienais metais man reikia gauti šeimos gydytojo siuntimą pas savo akių gydytoją. Tai va čia išlaisvinimo būdas yra, bet ne tas, apie kurį dabar taip šnekame. Ačiū. Dėkojame jums, dėkojame Vilniaus universiteto Santaros klinikų šeimos medicinos centro skyriaus vedėjai Jolantai Brėdikienei ir Lietuvos studentų sąjungos prezidentui Pauliui Vaitiekui. Nu, dabar vėl laikas ekspertų vertinimui, su mumis buvęs sveikatos apsaugos ministras Gediminas Černiauskas. Štai girdėjote šiandien ir antroje dalyje šeimos gydytojos argumentus ir studentų. Štai sužinojo studentai šį rytą, kad jie greičiausiai nebus reformos tam tikrą prasme eksperimento aukos. Kokie argumentai jums įstrigo? Vėl, jeigu taip pradėti būtų galima galbūt nuo vertinimo, paprastai, kai yra diskusija, įdomu, kas laimėjo, ne, tai su toj diskusijai. Tai mano galva šiandien tai turbūt LRT laimėjo, nes mes išgirdom pokalbį įdomia tema ir vėlgi turbūt, kas iš paskutinės tos mūsų antrosios dalies įstrigo, tai jaunosios medikės pasisakymas, kad viena tvarka, kuri galiotų ir tiktų visai Lietuvai, visoms įstaigom, turbūt nerealus dalykas ir kad, kitaip sakant, mes esame ne tiek reformos jau viduryje ar kažkur tai, o tiesiog pačioje pradžioje. Taip, yra problemų ir medikams, ir pacientams, taip ministerija bando jas spręsti. Kol kas, ką padarė, atrodo, dar yra pakankamai mažai ir nelabai suprantama tai pačiai ministerijai, nes su tais studentais, kol jie nepaklausė, tai buvo negalima prisiregistruoti, paklausė galima. Matyt, žymiai daugiau bus tokių, yragi žmonės dirba vienoje vietoje, gyvena kitoje vietoje, yra tokių, kur, kaip buvo vienas iš klausytojų, kad atrodo sūnus, ar kas yra medikas ir tiesiog mama nori pasilankytis, kuris gyvena kitoje miestoje. Kitaip sakant, labai daug įvairių dalykų, atsimenant praeitą, vėlgi Veryga minėjo atvejį, kad nedidelis miestelis yra, jeigu ten 3000 gyventojų ir vienas gydytojas, tai ką, mes jam neleisim savo žmonių gydyti, o daugiau neturim. Tai kitaip sakant, tų klausimų yra daugiau negu atsakymų. Tai, kad teks dar ilgai dirbti prie šito, tai tikrai taip, tai yra didelė ir sudėtinga tema, bet jinai įvyko, o vėlgi, ką tik tai nauji metai buvo, tai norėtųsi pozityviai baigti, kad vis tik tai norėtųsi, taip sakant, ir radijai, ir aišku, klausytojams palinkėti, ir televizijos žiūrovam palinkėti, kad šie metai duotų teigiamų pokyčių, kad tos reformos būtų ne dėl to, kad mes keičiam kažką, o kad pagerinam. Bet, pone Černiauskai, iš principo jūsų požiūris turbūt sako tai, kad kiekviena gydymo įstaiga galėtų susidėlioti savo tvarką ir čia ministerija nelabai ką gali nuspręsti visos Lietuvos lygių, nes kiekviena situacija yra išskirtinė. Kiekviena turi savo kažkokių niuansų, kurių ministerija iš Vilniaus gali ir nepamatyti. Nu, iš dalies taip. Ir vėlgi ministerijos dalyvavimas reikalingas, nes mes žinom, kad yra kelių įstaigų konfliktas, gali būti, taip sakant, skirtingi interesai būti. Bet iš tikrųjų tai neturi per daug giliai eiti ir neturėtų būti keliamas klausimas, ar ten konkrečiam gydytojui leisti, ar neleisti turėti daugiau pacientų, nes vėlgi, jeigu gydytojas turi studentus, tai faktiškai kontaktų su studentais yra labai mažai, tai kaip taisyklės sveiki žmonės, kurie retai lankosi. Jeigu tai daugiau pagyvenusio amžiaus žmonės, tai su chroniškom lygom, tai visiškai kita situacija bus. Tai kitaip sakant, tikrai ta balanso paieška, ką gali vyriausybė, ką gali ministerija ir ką turėtų savivalda ir konkreti įstaiga, yra dalykas, dėl kurio reikia dirbti. Taip, ko gero, čia daug individualių atvejų bus. Tai kągi, dėkojame Gediminui Černiauskui, taip pat ir visiems laidos dalyviams, Sveikatos apsaugos ministerijos asmens sveikatos departamento direktoriai Odetai Vitkūnienei, taip pat Seimo nariui Aurelijui Verygai, Vilniaus universiteto Santaros klinikų šeimos medicinos centro skyriaus vedėjai Jolantai Brėdikieniai ir Lietuvos studentų sąjungos prezidentui Pauliui Vaitiekui. Dėkojame visiems skambinusiems ir rašiusiems, jūs tikrai šiandien buvot labai aktyvūs, o jeigu nespėjote išgirsti visos laidos, netrukus ją rasite LRT.lt radiotekoje, ten taip pat galite laidos įrašų pasidalinti ir su savo draugais, bičiuliais, gal jiems irgi bus aiškiau, kad kol kas Sveikatos apsaugos ministerija turi daugiau planų, nei iš tiesų keičia tvarką. Mes, Liepa Želnienė ir Marius Jokūbaitis, dėkojame jums už dėmesį ir tikimės jo ir kitą penktadienį kitame LRT Radijo ringe. Iki. Likite sveiki.